Treneri, taip po to šalto dušo antradienį šiandien komanda lyg ir reabilitavosi. Šiandien šaunuoliai vyrai tikrai pagirt nori visus labai gerai, tikrai. O tokį tempą turim laik išlaikyti tokią gynybą. Nenoriu skirti nei vieno. Aišku, gal norėtųsi gintą išskirti labiau, nes žmogus šiuose varžybose tikrai parodė, kad gali žaisti. Karolis taip pat šauniai kovėsi. Visi, Aidas, Edgaras, Saulius, nesvarbu tas indėlis ten, kaip ir toks nežiūriu, ten labai ten nenoriu išsiskirinėti jų ten, bet pliusas vien tas, kad vyrai kovės iš kiekvienam centimetrį. Gal buvo ten kelios akimirkos tokios, bet čia jau toks krepšinis nieko nepadarys. Treneri, paskutinės kelios rungtynės buvo duobės ketvirtajame kelinyje, ar bent jau antroje pusė. Šiandien antroje pusė kaip tik buvo žymiai geresnė. Kaip pavyko tą apsukti įvykių eigą, nes pirmoji pusė sunkesnė, antroji labai šaunė iš tikrųjų. Tiesiog laikėm tą tokį tempą. Ir manau, to pasekoj tas ir buvo. Aišku, norisi išlaikyti tą tempą visose rungtynėse, bet žinot, kaip būna, kai kartais esi priverstas taip žaisti. Treneri, ar tos sankcijos nuo klubo vadovybės? Taip pat ką ir norėjau sakyti. Visai kalbama. Bet na, gal kiek ir padėjo, bet žinau, kad vyrai tikrai, kaip sakyti, jie, aišku, tas žaidimas toks banguotas kartais gaunas, tų pergalių tokių. Ten po vieną tašką, ten laimėtas palošėm, ten ir prieš Neptūną, ir prieš Tony Betą. Varžybos geros, bet ir tos buvo, aišku, bet nepasisekė, bet reikalingos ir, kaip sakyt, nu, vien psichologiškai, manau, tikrai pakilsim. Ir sakau, noriu dar kartą padėkoti ypatingai saviems iš savo žaidėjams, visam klubui ir fanai tikrai šiandien šaunuoliai, visa publika buvo bravo. Treneri, taip pasvarstant dabar į ateitį šiek tiek kitas varžovas, Šiauliai arba Dzūkija. Ko labiau norėtumėt, Dzūkijos, kurią nugalėjot, ar Šiaulius, kuriem pralaimėt tik tokį rezultatą ir siekė komandą keršto? Dar net nežinau, žinot. Yra svarbesnių mačių iš tikrųjų. Laukia šeštadienis, mūsų labai svarbus. Paskui Kėdainiai atvažiuoja. Yra tos tokios, tie tokie taškai, kuriuos mes turime pasimti iš tikrųjų. O iš tų komandų aš net nežinau ten. Ir Alytus gerai žaidžia, ir Šiauliai gerai žaidžia. Taip čia, žinot, čia nuspėt sunku yra, kaip su kuo geriau, čia nesinori ten spėlioti. Tiesiog reikia išeiti ir atlikti savo darbą taip kaip šiandien ir viskas.